TV ir BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, būkite pasveikinti iš Saulės miesto Šiaulių vos po poros minučių. Šiaulių krepšininkai pradės savo pirmosios pergalės medžioklės su Klaipėdos Neptūnu. Čia šeštadienio pavakario rungtynės jums pristato Boska nealkoholinis ir visi pro šalį. Taip, kas tos kosmosas? Nestabilus yra metikas. Išoriškai panašus, man greičiūnas ir ūdras. Trys taškai. Vėl ataka nesivysto kaip norėtųsi, bet Lorenzo Viljantas atmenis kaip visi. Kol kas po krepšių geriau sekasi Šiauliams šiandien, bet... Čia nutiko Lorenzo Viljamsui, net matom lengvai šypsosi, kad jis Maksytis priblokštas. Na, turbūt kamuolys yra įmagnetintas. Lorenzo! Padėti, koks perimtas kamuolys ir čia bus kažkas amerikietiško. Koks nesavanautis Lorenzo Viljamsas pat galėjo pelnyti sudiduriavo, na, bet spėjo nubėgti į kolegą ir reikėjo. Gerai Grantui, bet galbūt ir ne pats išmintingiausias jo sprendimas. Ilgai jis laiko. Labai man trukdo skleisti. Evaldas Šaulys, drąsiai kairę ranką. Čia kažkas iš... Nors jau jis nesiekia ne 2 metrų, bet labai šoklus atletiškas žaidėjas. Tomas Delinikaitis, 3 taškai. Fiziškai stiprus vyrukas, štai gal geras dėlnys. Jis pas Delininkaitis ir čia klasika. Gerai. Legionierių po krepčių, kokia aukšta trajektorija. 6 minutės 27 sekundės iki kelnio galo. Tomas Delininkaitis iš toliau. Bravo. Tomai atrodo savo driblingo sugebėjimus. Nepatiko sugrįžo po krepčių. Perelas užmetamas kamuolys, geras perelaikštės matymas Antanas. Šis taškų antrajame kelne pelnė Neptūnas šiandien. Būtent antrojo kelnio metu. Vienas Grisiūnas du taškai, jeigu pirmasis kelnis. Iki galo. Kova dėl kamuolio. Paskutinė sekundė. Delininkaitis iš toli eilinis. Tomas Delininkaičio tikslus šūvės. Kodėlis perlaimas atliko jis. Grantas po krepčių iš viršaus, Gerais Grantas. Tampuoja savo komandų dažniems tą klaidų skaičių. Iki šio mačo po 13.70 padarydavo klaipėdiečiai, čia... Išstumtas iš baudos aikštelės, bando ją sugrįžti, Griciūno pražanga. Būtas yra įsiekyti. Tritaškio nėra įmetęs Slavinskas šį sezoną. O, koks išėjo Griciūno perdavimas. Veržiasi Ignas Vaitkus. Na, tarsi nebūtų rytojaus. Taip, ir čia atsakymas. Osvaldas Olisevičius dalyvauja. Jau 15 taškų per Neudas Simas Delikas iš pakrepčio. Taip, prašoko Šiaulys. Neturi daug variantų, toks sudėtingas jo perdavimas. Čia Kaldikas lengvai susitvarko su visais varžovais. Palūkėti. Kol galės grįžti į aikštę. Laiškų žipselis atgal. Palaukė Čiurnas Mikalauskui. Įmetė daugiau. Dar daugiau nei pusę kėlinio lieka. Ūdras iš toli monotorą. Po krepčio šiek tiek pritrūko šuolio. Ir vienas Griciūnas iš viršos. Dažniausiai to ir pritrūkdavo Šiaulių komandai. Lorenzo Viljamsas iš toli monotorą. Ir vienas Griciūnas, na jau turi dabar. Treneriai sveikina. Vieni kitus su tokiamis labai rezultatyvimis rungtynėmis 10 taškų skirtumų. Klaipėdos Neptūnas laimi šias rungtynes.